Metų šudai politikai, trečia vieta, antra ir pirma, kas? Šių metų. Taip. 23. Aš trečią vietą iš politikų, ko gero. Labai sunku apsispręsti, nes visi Seimo nariai yra politikai, bet kai kurie yra... Sakyk, aš šauna ant liežuvio, kaip pas psichoterapeutą kambarį. Širinskinė. Ok, trečia vieta. Ja. Antroje vietoje aš vis dėlto duočiau... Rašau iš karto. Karbauskiui. Taip. Ir pirmoje vietoje Skvernelis. Mano kažkodėl nerašo, tai priežiūrėjom, kodėl nerašo, kas čia dabar nutiko. Tai. Va, rašo, taip. Širinskinė. Antrakas. Karbauskis. Karbauskis. Ir Skvernelis. Skvernelis pirmo vietoje? Jo. Ok. Dėl daugelio dalykų. Laidariame Meistro namai. Skvernelis.